iš tikrųjų, kad senamestį sutvarkyti vienas iš mano pažadų, tai būtų vienas iš pirmųjų darbų. Antras, tai aš iš tikrųjų, šiandien niekas neminėjo, tai norėčiau, kad smulkų į verslą, bet kad atgaivintumėm iš tikrųjų smulkų į verslą, tai yra žvejyba. Smulkų į verslą, todėl, kad tai yra mūsų nuo seno ir, pavyzdžiui, Vyro Vilhelmo kanalas, apie tai niekas nekalba, kad mes vandenį geriam iš atvero šaltinio, o Vilhelmo kanalą geriau galėtumėm panaudoti turizmui, nes iš tikrųjų, čia aišku, tolimesnė yra tema, bet tokį dalyką ir osto plėtrai trukdo Vilhelmo kanalas ir geriam vandenį iš atvero 2/3 miesto iš atvero, geriau jau panaudotumėm turizmui. Ir trečias mano noras iš tikrųjų, kad Klaipėda būtų švari ir sveika, kad kvėpuotumėm grynų orų, kad ryte važiuojant man su dviračiu vasarą į darbą, nereikėtų kvėpuoti dūmais mašinų. Tai pirmiausia, saugi uosto plėtra, suderinta su miestiečių interesais ir atsižvelgta į jūsų interesus. Antras darbas tai seniūnijų steigimas, kad Klaipėdos miesto savivaldybė būtų arčiau žmogaus. Na ir trečias toks tikrai labai didelis noras ir svajonė, kad Klaipėda tai būtų miestas, brėžiantis standartą kitiems Europos miestams. Ačiū labai. Nes svarbiausias dalykas būtų tvarką įvesti administracijoje, nes administracija merijos tai yra merų veidrodis. Nors meras yra politikas, ne ūkininkas, bet jis turi pasirinkti administratorių, kuris parinktų atsakingus darbuotojus, arba tos darbuotojus priverstų dirbti atsakingai už savo. Nebūtų taip, kad žmogus ateina ir po 10 kartų vaikštį merį ir savo reikalų neišsprendžia. Aš galiu paprastą dalyką pasakyti. Dirbant merijoje dirbant, tokį ir neatsakomį, ką galėdavo padaryti policijoje per dieną, merijoje reikės daryti 2 mėnesius, tą patį darbą. O taip yra, ir kol pirmiausiai turi būti sustiguotas aparatas, kuris tikrai dirbtų žmonėm. Dėkui, net minutės. Po 2 valandų vieną dalyką norėčiau išskirti, už kurį norėčiau, kad persipėtumėt mane per 4 metus, tai švietimas. Švietimas ir ateities Klaipėda. Paversti Klaipėdą ir sukurti 9 valandų garantiją kiekvienam tėvui, dėl kiekvieno vaiko, kad nebus jūsų vaikas apleistas, paliktas nuo šalyje, juo nepasirūpinta ištikus krizį, kad jis gautų europietišką ir nemokamą išsilavinimą 9 valandas ir užimtumą 9 valandas per parą, nesvarbu, iš kokios šeimos esate, nesvarbu, turite pinigų ar turite, ar neturite, kad būtų tiek privačios, tiek savivaldybės paslaugos prieinamos. Eitumėte į motivuotą užimtumą popamokinėje veikloje, o studentam pažadėti, kad jūs būsite ne vieni. Studentų bus 50% daugiau, 6000 studentų bus daugiau. Ir kas antras studentas jau žinos, baigė studijas, kad jis turi darbo vietą. Kai mes sukursime šitą atmosferą, ateities atmosferą, man atrodo, mums nereikės vieno visagalio Visvaldo, kad mes tikėsime savim kaip bendruomenė, kad esame pajėgi. Dėkui. Aš galvočiau, kad reikėtų pasinaudoti mūsų miesto unikalią situaciją, kiek galima daugiau išspausti naudos iš turimų tų tokių turtų, kaip mūsų vienintelis Lietuvos uostamestis, pagerinti santykius tarp miesto ir uosto, kad būtų susikalbėjimas ir kad galima būtų visiems vienodai kalbėti. Štai ką daro uostas, kiekvienas miestietis žino ir kiekvienam miestiečiui tai yra naudinga ir tai yra reikalinga. Tai, ką daro miestas, irgi taip pat uostui nekenkia ir uostas negali laikyti, kad tai yra kažkokie tai priešiškai nusiteikę kažkokie tai elementai. Aišku, iš tų pažadų labai tokių konkrečių, tai būtų labai konkretus darbai. Ir tie konkretus darbai būtų, kaip jau ir pasikartojau, ir tų pačių kiemų sutvarkymas. Ir to pačio mūsų Klaipėdos universiteto prisidėjimas prie to universiteto pakelimo į aukštesnį lygį. Tų visų kitų švietimo įstaigų taip pat tinklo optimizavimas, sutvarkymas, kad galima būtų mūsų jaunimui sėkmingai ir oriai mokytis.